Labas rytas. Dar vienas rytas. Šį kartą truputį ankstesnis. Po 5-8 matau. Ok, geras oras. 5-6 plus laipsniukai. Lengvas vėjukas, o kaip ir rašė apie 1 metrą. Ir mane šiandien laukia 2,5 tūkstančio metrų sukilimas. Nuo 1,2 iki 3,7. Žiūrėsim, kiek čia trūksim. Bus nelengva tikrai. Tai ką, Cerro Azul ugnikalnį. Aš ateinu. Važiuojam. Blogai. 300 metrų sukilau per 40 minučių. Kol kas tempas neblogas, esu 1,5,4,7. Žygiuoju ir prisiminiau anekdotą. Nuleidžia blondinė į ratą, kita blondinė prieina, sako, bet žiūrėk, viršui dar yra oro. Ok, grįžtam į kopimą. Nu štai, tai jau iki ežeriuko. O iki ten sukilau, tai per 1,5 valandos sukilau iki 1,9 su trupučiu. Dabar čia pasileidau iki 1,8,9 ir dėsim toliau, link ten. Taip pagal Garminą, tai čia įrodo, kad čia yra stovyklavietė. Tai matomai, galima ir čia stovyklauti ir tada tęsti žygiavimą nuo lagūnos. Nu bet šiaip savijauta žiauriai gera, ta prasme, realiai nesuvargau, be kažkokių didelių atsipūtimų. Nu, aišku, dar net nėra 2 kilometrų ir statumas visai kitas. Tai po planšonų ugnikalnio iš tiesų kol kas labai gerai žygiuojasi. Matysim kaip toliau. Saulė po truputį kyla, šviesėja. Ok, judam. Slėniais, po truputį kilsim ten kažkur. Nu, čia ne Cerro Azul. Reikės šitą kalną peiti. Azulas už jo. Jo. Marso takais. Nu, gal negaliu sakyti Marso. Jau biški augmenijos yra. Tai taip visai jau grįžau į žemę, bet vis tiek kitokia gamta, nes Skandinavija yra tų skirtumų. Žiūriu, driežas, nu ką, galvoju, tuoj bėgs nuo manęs. Žiūriu, nebėga, kišu lazdelį irgi nebėga. O čia driežo mumija, sustingęs laike. Kas tau nutiko, brolužiui? Ok, rest in peace. Kaip ir minėjau, labai ilgas maršrutas. Tai dabar turėsiu pereiti šitą perėją, keterą, ir tada už jos kaip ir jau matysiu savo ugnikalnį. Masteliai geri, ne? Bet va, visą slėnį praėjau. Liuks. Savijauta tikrai nebloga. Aišku, jei sėkmingai pasieksiu ugnikalnio viršukalnę, tai būsiu miręs. Čia kaip ir žiedų valdovą, nešu žiedą sunaikinti. Tik tais be draugų. Sveikučiai, praėjau tą slėnį, šitą daubą ir galiausiai atsvėrė. Bam! Cerro Azulo ugnikalnis. Viršūnėlė. Ką mes turim? Turim be 10. Tai aš palikau 5. Tai jau beveik nepilnas 5 valandas žygiuoju. Čia biškį nuo maršruto buvau nuklydęs. Ir dabar mano altitudė 2551. Maršruto, sakykime, pusę nuėjau per 5 valandas. Ir sukilau pusę tiek, kiek reikia. Sukilau 1250, taip grubiai. Ir dar tiek pat reikės sukilti į šitą mažylį. Tik esmė, kad maršrutas ne taip tiesiai jį, o reikės ugnikalnį apeiti iš šono ir tada kilimas. Matysim. Kol kas tas gruntas toksai atrodo birus, bet visai tikrai kietesnis nei buvo užvakar su plančion, tai nėra toksai jau žiaurus birumas, tai pakankamai dar stabiliai žygiuoju. Nežinau, kaip tenai su statumu ir su tuo birumu. Matysim. Nu, kaip sakau, jeigu viršūnę pasieksiu iki 4 valandos dienos, tai bus labai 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 gerai. Bet čia jokių pažadų. Jau nemaža atkarpa įveikta. O sunkiausia atkarpa dar laukia. Bus ką veikti. Laimė, kad oras tobulas. Nei vėjo, nieko, saulutė kepina. Perfecto, perfecto. Na štai, toje akimirka. Dabar yra po 12:07, aš išidėjau po 5:08, tai va, realiai lygiai 7 valandas žygiuoju. Jo, kaip ir. Jo, 14,3 km, 3 valandos per valandą. Greitis geras, bet distancija taip pat nemaža. Ir jo, 6 valandos 57 minutės. Ir čia yra tas taškas, nuo kurio pradedama šturmuoti ugnikalnį. Tai iš tiesų visas kelias ėjo per tokias kalveles. Tikrai buvo nelengva, ta prasme aukštis, altitudė išliko, aš dabar esu 2684 ir principė visą laiką tame aukštyje ir buvau. Tai va taip va ir triniausi palei tą ugnikalnį, kol jį galiausiai apėjau, nes jį reikia apeiti ir pagrinde visi jį kopia būtent per šitą briauną. Aš kaip įsivaizduoju pagal GPX failiuką maršrutą, ta smėlių užlipa, tada prasideda akmenis, akmenim užlipa ir tada eina iki dešinio kampo. Tenais yra aukščiausias taškas, šitas nėra aukščiausias. Tai žodžiu, dabar nuo mano esamos vietos iki viršukalnės, iki aukščiausio taško yra 1100 metrų sukilimas. Dabar yra 12 valandų, tai 1100 yra nemažai, tikrai nemažai. Neįsivaizduoju, kiek truks, viskas iš tiesų priklausys. Nu, statumas kaip ir aiškus, dabar tik priklausys. Šiaip akmenys tokie labiau susirišę yra, ne tokie birūs. Tai matysim kaip viršai, jeigu panaši konsistencija išliks tų akmenų, tos birumas, tai manau bus visai neblogai. Nu, jeigu bus biru, tai bus sudėtinga. Tai dabar toks pitstopas, nes jau ir kaip reikėtų pavalgyti. Tai dabar net nežinau, jeigu iki 4 valandos užkopsiu viršūnė, tai bus labai labai gerai. 5 valandos, 5 val. Vakaro, manau, bus kritinis laikas. Ir jeigu pamatysiu, kad jau 5 vakaro, o dar viršūnė gan toli, tai turbūt, kad suksiuos. Nes grįžimas taip pat bus nelengvas, sudėtingas ir ilgas. prasme, tie patys 13 km ir nebus čia taip labai, kad taip staigiai leidės ir grįžti į savo stovyklavietę. Čia iš tiesų beveik tam pačioj altitudėje ir triniesi tarp tų kalniukų. Tai kaip į priekį tryniausi, taip ir atgal bus. Nu, gal atgal čiut lengviau, bet iš dalies tai bus reikalų ir grįžti. Tai reikia ir jėgų dar turėti grįžti. Tai būtų gerai iki 4 spėt pasiekti viršukalnę. 4 valandos 1100 metrų. Nežinau, čia gaunas kas grubiai. Nu jo, po 2,70 kokią metrų. Kažkas tai tokio per valandą. Nemažai. Aišku, ta prasme, nesu jau toks gyvybingas, bet ir negaliu sakyti, kad esu išsekęs. Toksai per viduriuką, gal biškiai aukščiau viduriuko, tai dar savijauta visai nebloga, tikrai. Truputį užkasiu žuvies. Ir šturmas prasideda. Beje, Azulo krateris yra štai va čia. Matot tokią duobelę. Nedidelis visiškai, bet viršūnė įspūdinga. Nu, kol kas gruntas geras. Tikėkime, kad toksai ir tęsis. Per valandą laiko sukilau, kiek čia sukilau, blembački, beveik 400 metrų, netoli to. Neblogai per valandėlę. Reikia ten man judėti. Dabar esu 3 kilometrai 40 metrų. Nu tai reikia sukilti dabar gerus 700 metrų. Čia nais mano viršūnė. Man liko 300 metrų sukilti, iki 5 valandų liko kem 5 minutės. Kem 5 minutės, 300, sau. Manau, varom. Greit čia nais nusileidžiu, per ledą ir čia sukilimas. Ok, let's go. 3,7, 8,8. Yeah! Kaip vaizdelis. Iš ten net mašiną matau savo. Viršūnė dėja kažkaip nelabai užlipama. Stačios uolienos, niekaip nėra prieimo. Užlipčiau. Bet žodžiu, viršūnė čia. Pasiekta. Yes! Eina savo. Kinkos dreba. Žiauru. Aišku, jau vėloka. Po 5:18. Sakiau, 5 valandą spręsiu, ką daryti. Nu, bet mačiau, kad jau esu labai šalia, tai jau negalėjau praleisti progos. O, labai, kaip ir rašė, ilgas ir varginantis žygis. Tai niekur neprašovė su šituo. 17 km, 100 metrų ir 12 valandų 8 minutės iki viršūnės. Dar net nekalbu apie nusileidimą. Šiaip galvojau, per čia gal leistis, bet blemački galvojau, užsirausiu ant kokio skardžio ir tada rūkysiu, ir tada iš jūsų nežinosiu, kaip nusileisti. Tai geriau, manau, kaip užlipau, taip ir nusileisiu. Nu, man dabar svarbiausia su šviesa nusileisti iki šitos dykumos ir tada po truputį grįšiu į tą slėnį, pro kurį ėjau. Tai svarbiausia šitą dalį nusileisti, nes jinai, nu kaip, pavojingiausia. Nerealiai. Pagalvojus, viršukalnė nėra aukščiausia, bet toks ilgas žygis, kosmosas. 12 valandų. Jo, čia nais drąsiai galima išdalinti į 2 dienas. Žodžiu, visą maršrutą rasite nuorodoje po mano YouTube'o aprašyme, yra Garmino. Galite pasižiūrėti ir senesnius žygiavimus, kopimus. O man beliko truputis vandens ir sausainukų, tai likusi energija. Vandens tai daug išgėriau, žiauriai. Nu, geras oras. Vėjas ne per vėjas tai iš viso nėra to vėjo, gal tik per kamerą atrodo. O saulė tai kepino visą dieną, tai jo. Cerro Azul. 8 ugnikalnis. Yes! mini ledynas. Bet kai tie akmenys gerai atrodo ant to ledo, jo, tirpsta ledas, tirpsta. Nu ką, nuo pavojingo zonos nusileidau. Na štai, nusileidau iš ten, kur pradėjau šturmą. Ir saulutė nusileido prieš 15 minučių. Viskas, už horizonto jau, žemiau horizonto. Tai nuo čia iki viršūnės užtrukau beveik 5 valandas. Nuo viršaus iki čia valandą. Ir dabar reikia praeiti visą šitą smėlyną tą linkmę ir nusileisti į slėnį. Ir tada praeit slėnį ir tada dar nusileisti tokį, jau ten easy, jau ten praktiškai namai. Dabar reikia praeit šitą ir slėnį. Reikia iš batų išsikratyti visą žvyrą. Įsimato, bet mėnulis nemažai apšviečia man. Tai toksai prožektoriukas mano šiandien. Nes dar nenoriu taškyti savo baterijos prožektoriuko, nes dar prireiks. Tai dabar kol kas pasikliauju į mėnulių. Na štai, galiausiai pasiekiau lagūną, tai reiškia, kad greitai pasieksiu ir mašinytę. Eina savo jau, vos stoviu ant kojų, nu bet jau nedaug liko, čiuk neliksiu nakvoti, reikia damušt maršrutą, važiuojam. Jau maniau, niekad neateisiu. Ta prasme, sorry, kad išsirengęs, ta prasme, visus šlapius rūbus nusirengiau, nes kiauras visiškai. Striukės šlapios, net bėga prakaitas nuo striukių iš vidaus. Tai... Turbūt jūs taip pat kaip ir mane domina skaičiai. Palaukit, biškai atsigausiu. Aš sakiau, kad bus ilga dienelė. Tai galim stabdyti laiką. Vaikeli. Hehe. 18 valandų. Jo, 18 valandų 10 minučių ir 30, kiek čia? 34,6 kilometrų. Ta prasme, dabar yra... Kiek dabar yra valandų? Daug. Pusė 12 tuoj. O išidėjau 5 ryto. Žiauru. Jei kas planuosi daryti šitą ugnikalnį, tai labai rekomenduoju dalinti į 2 dienas. Ir tai bus, va, viską stabdau šitą reikalą. Galėsit pasižiūrėti, yra nuoroda. Fuh! Nežinau, kiek man ko visko reikės sugert, kad atsistatyti. Visio, hebrytė, biški tai mautos. Plius ir to šiaip sekmadienis, tai viskas uždaryta, miestai uždaryti. Pat irgi nelabai kažkur galėsiu migruoti. Bet kokiu atveju dabar važiuosim kelt vlogą. Pas jūs jau pusė 7 ryto. Kiek žingsnių padariau, nežinau, čia neverta net skaičiuoti. Kažką rašo 26 000, 27 000. Čia gali būti tiesa, aš nežinau, nesiorientuoju, neskaičiuoju žingsnių. Tai va, šaikelė, 8 ugnikalnis padarytas, tikrai sunkus, kaip? Sunkus iš distancijos, nes pats kaip ugnikalnis, nu, pusė viršūnės, tai taip, vėl apie 60% įkalnį ir vėl biru viskas. Tai tikrai tas nelengva, bet iki to visai viskas gerai, tiesiog ilga distancija, labai ilga distancija, kad prieiti iki ugnikalnio. Biški daužau. Tai bet kokiu atveju ačiū už jūsų palaikymą. Aš dar vis nenusiredinau. Toks planas. Ir susimatysime rytoj. Rytoj tai turbūt kažkur būsiu pakritęs pakrūmį palapinį. Šiaip nežinau, reikia ieškotis kur nakvoti. Iš kitos pusės galėčiau čia nais nakvoti, viskas ok, bet čia nėra interneto, tai reikia iš čia rūkti. Gerai, šaika. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Aš dar gyvas, susitiksim rytoj. Čiau.